Kągi, brangiai, sveiki. Sveikinu su tais, kurie prisijungė internetu. Ir šiandien mes turime Kaune susitikimą. Kaip visuomet mes turime tą tokią charizmatinę dalį, šlovinimas, maldos, pokalbiai ir panašiai. O čia tiesiog bus pamoka. Arba jau religingai pasakyt, pamokslas. Ne šiaip mokslas, bet pamokslas. Tai va, kas solidžiau skambėtų, bet šiaip pamoka. Pamoka iš švento rašto. Tai va, šiandien aš noriu pakalbėti tokią temą, kurią pavadinau pasaulio pradmenys. Žinote, aš jums sakiau prieš mėnesį maždaug, kad šventoji dvasia pakuždėjo, kad kažkur bent jau 2 mėnesiai bus tokio peržiūrėjimo mūsų tikėjimo laikas. Nes tokios išlaisvėjimo, sveiko tikėjimo laikas. Kad tai, ko mes laikėmės anksčiau, galbūt ne viskas yra teisinga. Ir jeigu tu padarai tą sprendimą, Dieve, tu mane taisyk, aš noriu būti mokinystės dvasioje. Tuomet Dievas ir taisys. Dievas negali daryti per prievartą. Amen. Žinai, yra dalykų tokių įsisenėjusių, tokių susistovėjusių, stereotipinių, kad iš jų iškrapštyti reikia pastangų. Ir ypač tamus dinozaurus, kas mes esame. Ne? Ta jaunimą, tai jie iškart supranta, iškart pagamba, bet seniai dinozaurų nepasiduosiu, nukryžiuok, nepaliksiu savo tikėjimo ir viskas. Tai va. Tai šiandien mes pasiduokime jam ir eikime toliau į tos gyrius. Ir kaip šiandien ryte kalbėjau, tai jau būtė, žiūrint laiko, jūs jau turėtumėt būti mokytojai. Bet dėja, jums reikia mokyti Dievo žodžio pagrindų. Tai stažas nieko nereiškia. Stažas nieko nereiškia, svarbiausia, ką darėjai per tą laiką. Ar tu brendai, ar tu augai pažinimu viešpatės Jėzus. Kad kaimyno pažinimu augai, tai suprantu. Tu jį visą pažįsti. Bet ar viešpatį pažįsti? O aš šitą kaip nuluptą žinau. Žinau, kad tu žinai kaip nuluptą. Ir nulupęs ten žinai, koks bjaurus tas yra tavo kaimynas. Čia vat irgi dar yra įdomu. Tai va. Bet ar mes pažįstame viešpatį, ar mes augome, ar tie metai praėjo, nu, ne per nieką. Ar mes investavo, ar mes rinkome su Kristumi. O gal ir barstėme. Tai va laikas visuomet, sakyti, Dieve, aš noriu nugyventi dabar tą skirtą laiką, dar nemažai gyventi, 60 metų ir kiek. Nugyventi, kad aš aukščiau Dievo pažinimu. Nes visa Biblija apie tai, išgelbėti tai, bet toliau mes augome Dievo pažinimu ir Dievas pastatė, Jėzus pastatė bažnyčioje tarnautojus, kad jie dirbtų dvasinį darbą. Kad išugdytų mus, subrandintų iki Kristaus pilnatvės amžiaus saiko, kad mes nebūtume maži vaikai, siubojame ir nešiojame bet kokio mokymo vėjalių. O šiam pilno tų vėjalių ir vėjų, ir skersvėjų visokių, kaip neša kažkur, kad tik spėk gaudyti. Tai va. Gerai, čia tokia įžanga. Daug medžiagos ir aš manau, kad čia visko neišsakysiu, bet paliksiu jums tokiam, kaip ir provokacijas tokias, pamastyti. Pirma rašto eilutė, aišku, yra šita. Laiškas Kolosiečiams, 2:20. Kolosiečiams 2:20. Čia mes turime ekraną, aš nežinau, ar ten kažkas rodys. Va, rodo. Ai, per kameras nematys? Ne, ne. A, gerai. Galiu pasraukti. Jo, supratau. Klausimas. Jei su Kristumi mirėte pasaulio pradmenims, tai kodėlgi tarsi tebe gyvendami pasaulyje pasiduodate nuostatoms? Iki šitos vietos. Pato paskaitysime pilną tekstą. Šita pamoka, žinokit, yra nu, nepaprasta, yra sudėtinga pakankamai. To aš vis laukiau malonės ir šiandien galvoju, gal atšaukti ją. Dieve, duok man malonės, išsakyti tai, nes kartais trūksta malonės. O šiandien Vilniuje kalbė ir trūko malonės. Sako, aš jaučiu, kad praeina kažkas, tai neteina. Todėl mes būkime susikaupę. Krikščionybė yra nedarimas, krikščionybė yra mąstymas. Yra mąstymas, yra pažinimas. Nematomo Dievo ir tavęs to, kokį Dievas tave sukūrė. Tai ir nėra išoriškiniai dalykai, nėra veiksmai, svarbiausia yra supratimas ir pažinimas. Ir Paulius taip pat ir kiti, ypač Paulius, kalba apie tą vidinį pasaulį, su kuo mes susitapatiname, kaip mes save matome. Ir mes šitą terminą dar šiandien panagrinėsim, su Kristumi mirėte, su Kristumi kartu mirėte kažkam.
Kažkada kalbėjau pamoką, dabar va nesimnu kokią. Kad jeigu su Kristumi mirėme, tai kartu su jo, jeigu susitapaname su jo mirties paveikslu, tai susitapaname su jo prisikėlimo paveikslu. Ir Jėzus kažkam tai mirė. Nesupras, nuo kažko atsiskyrė. Kažkas jo neveikė. Kažkas jo negali įtakoti. Tas kažkas yra svarbu, nes mes kartu su juo tam pačiam yra mirę. Taip? Taip. Reiškia, jisai gyvas, bet jis miręs kažkam. Ir tas kažkas, aš duodu klausimą, kas tas kažkas, kam mirė? Visų pirma, mes suprantame, nuodėmė. Amen. Nuodėmė yra ir didžiausia pergalė prieš nuodėmę, jai numirti. Jis yra visur, bet tau neveikia jinai. Tau nereikia net kovoti, tu mirės visur, tau vis netek kabina tai. Va čia yra pergalė. Amen. Čia yra pergalė. Taigi nuodėmė. Aš galvoju, kam dar jisai mirė? Ir va čia Paulius sako, jei su Kristumi mirėte pasaulio pradmenims. Čia jau nenuodėmė, ne? Čia kažkam kitam mirėmės kartu su juo. Be abejo, jis irgi mirė tam kažkam. Taip? Nes mes kartu su juo kažkam mirė, drauge. Taip? Ir va šitas momentas, klausimas yra svarbus. Ir šiandien norite pakelti tą klausimą. Kamgi mes mirę esame? Taip, teisingi. Žiūrėsime toliau. Mirėte pasaulio pradmenims. Tai kodėlgi tarsi tebe gyvendami pasaulyje? Pasiaiškinti, kokiam pasaulyje? Pasiduodate nuostabams ir panašiai. Dabar šitas žodis pradmenis, netaug jisai pavartos, man dar šešis kartus greikiškam tekste, jisai skamba taip. Stoichion. Stoichion. Žodis nepaprastas ir vertėjai nežino, kaip tiksliai išversti, nes kiekvienoje kalboje gali būti variacijos. Mūsų tekste išversta pradmenis, bet galima išversti ir elementai. Arba elementoriniai pagrindiniai dalykai. Ir kiti galvoja, o kas tai yra? Kas tai yra? Atsakymas, aišku, vienas, ką pasakė sesė. Kad mes mylime, kad tie pradmenys yra įstatymas. Ir kad kaip patvirtinimui, aš paėmiau keletą rašto eilučių, jas galim čia parodyti, laiškas Galatams, dvi vietos iš Galatams bus, ketvirtas skyrius, trečia eilutė. Jeigu jūs braižot Bibliją, galite pabrėžti. Ar čia jo? Taip ir mes, kol buvome vaikai, turėjome vergauti pasaulio pradmenims. Atkreipkite dėmesį į tokius žodžius. Vergauti. Reiškia, tie dalykai tavęs nepadaro laisvų, išsipildžiusių, laimingų. Tie dalykai tave pavergia. Kas tai yra? Ką reiškia pavertas? Tai yra paverta tavo valia. Tu esi manipuliuojamas, tu esi kontroliuojamas, tu esi užburtas tam tikrą prasme. Tie dalykai suvaržo tavo asmenybę. Ir jeigu tu pasidavęs tiem dalykams, jie tave sukausto, padaro tave niekingu. Tavo gyvenimas yra niekingas. Jeigu tu buvai šiek tiek laimingas prieš tos pradmenis ir atėjęs į normalią bažnyčią, ką būdės paimsiu, tave padaro nelaimingu, tikrų krikščionių. Bet tau uždeda baimė, jeigu tu išduosi Kristų ir paliksi ypač mūsų bažnyčią, tau šakės. Tiesiai į peklą. Ir žmogus vargsta, jam krikščionybė neįdomi, jam vargo vakarienė krikščionybė, privalu lankyti bažnyčią, 10% duoti mažiausia. Ir panašiai. Ir toks žmogus yra sukausytas ir neišsipildęs. Toks žmogus nėra šalome. Aš žinau, ką šalom reiškia. Mes sakom, ramybė, bet čia išsipildymas. Pilnatvė yra šalom. Ir Paulius drąsiai sako, kad tai yra vergystė, tai yra vergas, sutampi vergu. Taigi, štai vietai paminėta, kai buvome vaikai, turėjome vergauti pasaulio pradmenims. Kita eilutė, taip pat tam pačiam skyriui, nuo 8 iki 10.
Nuo 8 iki 10. Va, įjungta. Kitados, dar nepažindami Dievo, jūs vergavote dievams, kurie iš tikrųjų nėra dievai. Bet dabar pažinę Dievą, tikrą Dievą, arba tiksliau sakant, Dievo pažinti, kaipgi galite grįžti prie menkų ir vargingų pradmenų, kuriems ir vėl norite vergauti. Jūs laikotės dienų, mėnesių, laikotarpių, metų. Čia kurią dieną paskambino man viena sesė, kuri lankė mūsų bažnyčią. Prapuolė, nežinau, kiek metų, gal 80 maždaug tiek. Ne 80, bet 80. Ir paskambino, nežinau, kokiu tikslu, paskambino ir kalbamės. Ir paklausiau, tai kokiai parapijai prisirašysi esi. Aš dabar su žydeliais. Vienu žodžiu, čia mūsų 10 renkasi būtė, vat su jais. Gerai. Ir pradėjom, žodis po žodžio, virš valandos prakalbėjom. Sakau, papasakau, ką jūs ten daro. Tai žinai. Kada renka, tai sakai, sabatą švenčiam. Man viešpats apreiškė švęsti sabatą. Aha, sakau, įdomu. Kaip tau apreiškė švęsti sabatą? Kaip tai supranti? Čia neįstatymas, jau nuo senų senovės, nuo kūrinijos, ten ir viską, ir ten varo ir taip panašiai. Tai sakau, aš irgi švenčiu sabatą. Sabato polisį. Ir tas polisis kiekvieną dieną. Amen, amen. Nes jis nustato, sako, ne antradienį, jis naują nustato dieną. Ane, sabatas buvo 7 paskutinė savaitės diena. Jis nustato kitą dieną. Šiandien. Ta diena vadinasi šiandien. Ir po to paraginimas šiai Hebrajams laiške, pasistenkite įeiti į šitą polisį, sabato polisį. Jeigu tai nebūtų... Va tas mystinis, ką mes tikime. Jeigu būtų paprastas, iš nerekios pastangos nereikia. Ateinu sekmanį ir jau sabatė tipo. Kokia čia pastanga? Ne. Sako, tikintis. Tikintis įeina į sabato polisį, kurį Dievas nustatė, kai mes metame savo poreikius jam ir juo pasitikime. Amen. Ateina polisis, sabatas į tavo gyvenimą. Ir kad aš sakau, taigi pats Paulius sako, tai nepavergė niekas jūsų, kaip čia, matau. Ar kitoje vietoje dar skaitysime. Jūs laikotės dienų, mėnesių, laikotarpį, metų. Ai, šventė su manė. Paska hebraiškai, man atrodo, šiom dienom, ar šiandien, ar vakar, kada buvo jinai. Šiandien. Po to pasiprašė pas mus namuose atšvesti paską. Gerai, priėmė, žiūrėsim, pirmadienį ateis. Švesim ir žydiškai. Sužydėsime. Va, gero žodis. Sužydėsime, atsiskleisime. Tai va. Ar supranti, ir kalbam. Ir žmonės, nežinodami, kas tie pradmenys yra, jie gali išvedžioti visokių dalykų. Bet jeigu raštas nepasakinėtų, nepasufliruotų, mes taip ir nesuprastume, kas tie pradmenys yra. Taigi, iš vieno šito teksto mes matome, jūs laikotės dienų, mėnesių, laikotarpių, metų. Einam į Kolosiečiams laišką. Ir čia bus antram skyriuje. Nuo 6 iki 8. O čia yra atominis dalykas. Beje, kai mes studijavom per lastelę, daviau namų užduotį. Visą antrą Kolosiečiams laišką. Skaityti visą savaitę. Antrą skyrių, prašau. Antras skyrius skaityti visą savaitę. Gilintis, užduoti klausimus. Dar noriu paklausyti vieno dalyko. Ar jūs nori būti laisvi? Jo, amen. Dar ir kaip. Ar jūs norit būti laisvi? Ar jūs norit būti savo sąžinės, savo valios šeimininku? Kad jiems jūs nepavergė. Laisvi viduje. Ir patys savanoriškai savo valią pavedame jam. Amen. Tol mes esame vergai savanoriai. Amen.
Ne žmonėms vergauti, ne jų nuomonėms, bet vergauti Jėzui. Amen. Kaip esate priėmę viešpatį Kristų Jėzų, taip ir gyvenkite jame, įsišaknyje ir statydinamės jame, įsitvirtinę tikėjime turėtų būti. Ir galite pridėti, kur yra tikėjimas evangeliniam tikėjimui. Doktrinui. Kaip esate išmokyti kupini dėkingumo. Kaip išmokyti kupini dėkingumo. Iškai čia išmokti reikia dėkoti už kažką, ko nematai, tik tai tiki, kas įvyko. Taip tu įsišaknyji jame, tu pradėti dėkoti, aš tavyje viešpatė. Aš suleidžiu šaknys į tavo malonę. Aš dėkoju tau, Dieve, už malonę, už išgelbėjimą. Tu dėkoji, tavo tikėjimas auga ir šaknyjas į faktą, ką padarė Jėzus dėl tavęs. Žiūrėkite, kad kas jūsų nepavergtų. Filosofija. Filosofija. Žodis filosofija reiškia, filo tai reiškia mėgti, sofija reiškia išmintis. Nu, ir duoda, ir kalba, ten filosofuoja. Mes suprantame taip, kaip čia yra parašyta. Ir tuščia apgaulė. Kad nepavergtų filosofija, ir tuščia apgaulė, kuri remiasi žmonių tradicijomis ir pasaulio pradmenimis. O ne Kristų. Vėl pasaulio pradmenis. Ir skaitome dabar antram skyriui nuo 20 iki 23. Va čia buvo pradinis tekstas. Jei su Kristumi mirėte pasaulio pradmenims, tai kodėlgi tarsite, begyvendami pasaulyje, pasiduodate nuostatoms. Pasiduodate nuostatoms. Ar jos gali būti blogos? Jos geros. To nedaryk, taip elgis. Ten neik, to neliesk. Įvairiausios nuostatos, jos nėra blogos. Įdomu, ne, Paulius sako, kodėl jūs pavaldot tom nuomonėm, kurias padaro vergų va tų dalykų. Jūs pavergia tą instrukciją. Čia taip vienintelis paaiškinimas, ar taip? Jei su Kristumi mirite pasaulio pradmenims, tai kodėlgi tarsite begyvendami pasaulyje, pasiduoti nuostatoms, neliesk, neragauk, neimk. Visa tai vartojama dingsta pagal žmonių priesakus bei doktrinas. Tiesa, tai atrodo išmintingai dėl susikurto pamaldumo, nusižeminimo ir kūno varginimo. Tačiau neturi jokios dvasinės vertės, aš čia pridedu, bet pasotina kūniškumą arba išdidumą. Amen. Aš žinau, kai kam gali skambėti keistai, dabar tai ką čia dabar, kokių taisyklių nėra. Tos taisyklės reikalingos vaikams. Jiems reikia auklėtojų. Jie negali susigaudyti. Šitas pamokslas netinka vaikams. O jeigu tu esi neįtikėjęs, tau nereikia dabar, aš dabar jau čia pats. Tau reikia auklėtojo ne įstatymo, tau reikia auklėtojo vyresnio žmogaus Kristuje. Su juo tu turi derinti viską, jis tau turi patarinėti, kaip pasirinkti, kaip ką, nes kol kas, kai vaikas, jis negali pasirinkti. Bet mes nesame vaikai, jau kuris laikas mes viešpatie, mes turime patys žinoti, kad Paulius čia perspėja, kad čia yra pavergimas ir susikurtas pamaldumas, turi pamaldumo išvaizdą. Atsimenu, kažkada pasakojau apie vieną žmogų, iš kokios miesto dabar nesimenu, buvo Biblijos mokykloje, vienoje ir kitoje, stiprioje Biblijos mokykloje. Ir po to kažkaip tai jo tokio štyliaus metu jį pagavo mormonai. Pagavo mormonai ir jisai pasidavė ten. Sako, aš pats nesupratau, kaip jie mane suviliojo. Baigęs mokyklas, 5 metus buvo misijose Rusijoje. Jis įtvirtinė žodį. Ir dieną mormonai sako, gal tau reikia pagalbos. Mes galim sutvarkyti tavo namus, padaryti remontą ten.
Jis atsivėrė tai, žinau, draugai, draugiškai kalba. Ir po to įvedė, sako, į savo tą sistemą, o ten mane nustelbė tiesiog organizacija. Viskas taip sutvarkyta, viskas dar nepadaryta. Tai nustelbinti kažkokį aplinką yra. Solidumas. Kaip atsimenu, čia šaipėsi iš vieno mūsų žmogaus, kai jisai buvo sutuoktas kažkur tenai. Tėvai šaipėsi, sako, nu kas čia per bažnyčią, klonė čia, nai, sutokė. Nu, nėra solidumų. Ne? Žmonės stebina solidumas ir tai paperka. Nu ką jūs čia susirinkę dabar, ką čia krioksite dabar? Va ten bažnyčia yra, ten vargonai, ten yra solidumas, a čia kas dabar yra? Suprantat? Ir tie dalykai, nu, padaro tokį įspūdį, žinai, tai paperka. Gerai, dabar einame prie termino, kuris vadinasi mylė su Kristumi. Apie tai jau kalbėjom, tą tik priminsime. Romiečiams 6:5. Jei esame suaugę su jo mirties paveikslu, būsime suaugę ir su prisikėlimu. Ir mes matome mirtis atsiskyręs, kartu su juo suaugė, vėl tas paveikslas. Kam jisai myrė, mes nustatė, myrė nuodėmė ir myrė pasaulio pradmenimis. Taigi, jeigu pasaulio pradmenis mes nustatom, kad tai yra iš įstatymo kylančios idėjos, iš Mozės įstatymo, dar primisnius, kiti galvoja, čia iš Lietuvos Respublikos įstatymo, ne, iš Mozės įstatymo kylančios idėjos. Ir Jėzus tom idėjom buvo miręs, pasakė gamen. Ir dabar visa armija ten raminančius geria. Tai palauk, Jėzus atėjo išpildyti įstatymus, viskas po įstatymų buvo, skelbė įstatymą, kiek bažnyčių varo, tai Paulius sako, Kristus, tai yra pateptasis, buvo miręs įstatymų, įstatymo pradmenims. Duodam minutę pagalvoti. Čia tavo atsakymas. Ir jūs, kurie pašauti Kristoje Jėzų ir su juo susitapatinę, ir pasinėrė į vandenį, ką reiškia į jo mirtį, kažkam mirtį, tai yra nuodėmiai ir pasaulio pradmenims. Kartu su Kristumi. 7 skyriui romiečiams 4 eilutė. Šiandien važiavau, išrinkau, jau nespėjau prie pat Kauno, nesudėjau dar tiek eilučių, kurių čia tik yra. Čia kaip mokyklėlė. Taip ir jūs, mano broliai, per Kristaus kūną esate mirę įstatymui. Kaip aš noriu ir rėkti, ir šnipždėti, ir kalbėti šiandien į Kristaus kūną Lietuvoje. Šiandien pakluskite Evangelijai. Pakluskite tiesai. Amen. Kiek kartų sakau, aš skelbiu ir mes skelbėme Evangeliją Pauliaus. Jeigu tu sakai, aš ir prie Petro, ir ten prie Jokūbo, labai gerai, bet viską filtruok. Jie dar nebuvo mylę tam dalykui. Amen. Aš primysiu epizodą, kuris žinote, kad kai atėjo Paulius į Jeruzalę. Petras sako, broli, tu matai, kiek tūkstančių įtikėjusių yra čia, bet jie girdėjo apie tave, apie tavo pamokslus, kad tu sakai ten visur žydams, kad nereikia apsipjausyti ir laikytis papročių. Įtikėjo. Supyko ant Paulius, kad jis skelbė, kad laikykite save mirusiais. Ne tik pagonims, bet ir žydams ten kažkur. Sako, broli, to nereikia. Sako, tikrai susirinks išgerti arbatos su tavim. Ne, susirinks su akmenėliais. Pasiruošę sutvarkyti tave. Mes matome tą variantą. Mes matome, kad
Ne visi galėjo mirti tiems dalykams. Amen. Ir ne tik, kad mirė, jie ėjo iš Jeruzalės į pagonių kraštus ir sujaukė, sako, širdį. Sako, jums reikia apsipjausti, laikyti su dalyku, kitaip nebūsit išgelbėti. Neklausykit to Pauliaus. To Pauliaus didžiausias priešas buvo ne pagonis. Suprantat kas? Dar sugrįžus prie to, prie tos sesės. Aš skaitau iš graikiško kažkokio, nu, kažkokio rašto lūtę cituoju. Sako, žinai, kastyti, originalas Naujo Testamento parašytas žydų kalba, hebrajų. Sakau, iš kur tu čia iš to? Kažkur ten atkrapštė, kažkur padarė, o čia priversta, pridaryta visko. Pirmą kartą girdžiu, kad evangelija būtų parašyta hebrajiškai, o po to išversta į graikiškai. Tada aš pradėjau aiškinti ir ją pramušį. Žinokit, jinai net nedrįsta sakyti Jėzų vardas, Jėzų, ir Jėšuo, Jėšuo. Sakau, kam tu tą Jėšuo? Nu čia jau vardas, taip Jėšuo. Nu pavyzdžiui, dabar nežinau, kaip skamba, pavyzdžiui, Jonas, Johannes, man atrodo, kažkaip tai taip hebrajiškai, bet pas mus ir Jonas yra, pas rusus Ivanas, pas anglus Džonas. Taigi apie tą patį kalbama. Nu, čia kiekvienoje tautoje yra, nu, suprantat. O taip ir Jėzus. Graikiškai skamba, tai pasakysiu tiksliai. Jėzus. Taip, I-E. Jėzus. Hristos. Ir aš sakau, čia mano nuomonė, sesė, mano nuomonė, kad Jėzus irgi kalbėjo graikiškai. Ką tu baigtų? Aš kažkai pasipasakosiu. Įvyko helenizacija. Helen tai reiškia graikas. Žodis Helen yra graikas. Vyko helenizacija kokį 100 metų iki Jėzus. Buvo padaryta taip, kad viskas buvo helenizuota ir visi normalus žmogus, civilizuotas žmogus kalbėjo graikiškai. O hebrajiškai kalbėjo kaimiečiai ten, supranti, kolukiečiai ir visa kita. Ten buvo graikiška aplinka. Paklausiu, o Jėzus kalbėjo su pilotu kokia kalba? Hebrajiškai ne. Graikiškai. Su italų Pontium pilotu jie kalbėjo graikiškai. Nes graikų kalba buvo tarsi tarptautinė. Žiūrėkit, kai Paulius buvo ten teisiamas, jis kalbėjo ten graikiškai, o po to staiga sako, jis prabilo hebrajiškai. Ir visi nutylo, matai? Reiškia, jis pakeitė kalbą. Jis parodė, aš ne šiandien graikas kažkoks, aš su jumis broliai, aš va, hebrajas. Ir visi nutylo iš karto. Tai kokia kalba jis kalbėjo? Graikiškai kalbėjo. Tai va. Bet nežinau, ko aš įdėjau šitą epizodą, bet tiek to. Va tokį Jėzų pamatyti, kuris atėjo atverti naują pradžią ir kuris pagal įstatymo pamatymą buvo pakankamai toks sukilęs, chuliganiškas. Sako, pas jūs parašyta, protėviai pasakė, o aš jums sakau. Čia sako, čia yra daugiau negu šventikla. Jėzus sako, čia yra daugiau negu šita šventikla. Čia yra daugiau negu Saliamonas ir visi kiti dalykai, kuriuos jis vertina. Ateina metas naujas. Amen. Mozės įstatymo laikas artėja prie pabaigos. Ir bus su triukšmu bus viskas sunaikinta. To neliks. Ir visi to laukia, mokiniai laukia. Kada? Ir dabar paskaitykime dar vienas įdomus momentas. Antras Petro laiškas, 3 skyrius, 10 ir po to 12 eilutė. Ar jungiat? Antras Petro, 3:10 ir po to dar 12 eilutė.
Žiūrėkit, visi laukia viešpatės dienos. O viešpatės diena ateis lyg vagis naktį. Čia visi laukia, kada jis greitai. O ta diena to ateimo. Ne to, kurio mes laukiam su prisikėlimu, bet to ateimo laukia visi. Sako, nespėsit apibėgti visų Izraelio miestų, kai ateis žmogaus sūnus. Jis turi ateiti ir viską tą atšaukti. Ir visi palyginimai apie vagis naktį, apie tas mergelės, apie kas ten dar, apie Sodomą ir Nojaus laikus, viskas tai apie tai. Sako, budėkite, ateis staiga ir visi laukia, kada tu viešpatė ateisi. O viešpatės diena ateis kaip vagis naktį, tada dangus praeis su smarkiu užėsiu. Elementai, čia tas pats žodis. Elementai. Sutirps karštyje ir žemė su savo kūriniais sudegs. Ir dvyliktai būdavo. Laukiantiems ir skubinantiems Dievo dienos ateimą, kai dangus liepsnuose ir elementai sudirbs iš karščio. Dabar, kažkada čia kalbėjau, jūsų domino tas terminas. Dangus ir žemė praeis. Dangus ir žemė reiškia hebrajiškai toks dalykas. Dangus ir žemė susitinka šventyklos vietoj. Kontaktas yra. Ir jie vadino visą šitą sandurą, susitikimas žemiško ir dangiško prie šventyklos. Ir sako, šitą sandurą dangus ir žemė praeis. Bet mano žodžiai nepraeis, sakė Jėzus. Aš tikrai ateisiu ir vykdysiu tos pažadus. Ir jūs visur matote, kad yra karštis. Paimkime Malachijo paskutinį skyrių pačią pradžią. Ketvirtas skyrius, pirma eilutė. Štai ateina diena, deganti kaip krosnis, kurioje visi išdidėjai ir visi nedoreliai sudegs kaip ražinos. Sako kareivijų viešpats, jiems neliks nei šaknies, nei šakos, bet jums, bijantiems mano vardo, užtekės teisumo saulė. Čia apie išrinktą Izraelio dalį. Su išgydymu po jos sparnais. Jūs išeisite ir šokinėsite, kaip išleisti iš tvarto veršiukai. Ir ta diena visuomet buvo palydima vaizdiniais karščio sudeginimo ir panašiai. Ir mes žinome, kad Jeruzalė buvo sudeginta, šventykla buvo sudeginta. Viskas išsipildė taip. Šitą momentą prikabina, aišku, vienos iš eskatologinės versijos prikabina, kad viskas sudegs. Bet aš matau, aš čia paleidžiu kaip provokaciją. Pagalvokite. Taigi mes nušokome dabar į priekį, dabar sugrįžkime atgal. Paulius sako, mes esame kartu su Kristumi mirę pasaulio pradmenims. Ir sako, čia dabar sugrįžkime prie kolosiečiams tos pirmos pagrindinės vietos. Tai antram skyriui 20 ir 23. Va šitai žiūrėkite. Taip. Jei su Kristumi mirėte pasaulio pradmenims, užduokime kiekvieną savo klausimą. Ar tu mirėjai, ar tu dar gyvas? Čia labai nuoširdžiai. Jeigu suprantate, kas tos pasaulio pradmenys, ir supraskite, kad Jėzus tam miręs yra, tai jo neveikia. Ir aš mirė. Tai čia aš palieku pauzės ir sugrįžtu prie tos pačios minties. Čia mūsų apmąstymas ir mūsų laisvė. Amen. Jeigu jisai mirė tam, ir jeigu su juo mirėte, aš dabar noriu pakalbėti apie pasaulio. Čia bus irgi šoko, gali būti. Ojojoj. Dabar, kaip mes suprantame žodį pasaulis? Žodis pasaulis yra kosmos, bet kaip aš minėjau, kad Biblija parašyta arba didžioji dalis ir testamento parašyta skirta hebrajams ir hebrajai rašė. Žydai rašė žydams.
Kai tu įeini tą aplinką visą, tu pradedi suprasti tos žodžius. Žydams pasaulis yra žydų pasaulis. Jie kitokio nežinojo. O, kai kurie pritarė. Jie kito nežinojo. Jie pagal įstatymą tiek buvo izoliavę save nuo pagonių. Jie negalėjo kartu valgyti, bendrauti. Jie gyveno savo žydyje. Taip? Ir net išsklaidyti ten diasporą vadinamą, jie buvo savo tokios, nu, uždaram rate. Tai buvo žydų pasaulis. Tol va šitą žydų pasaulį su Mozės įstatymu ir vadino ją pasauliu. Ir kai tu matai šitą žodį, kuris reiškia va taip pasaulį, ne kaip mes suprantam, šiandien tu gauni raktą. Tavo gyvenime ateis tiek daug apreiškimų, aš tau pažadu. Pavyzdžiui, vieną paskaitykime lūtę. Aš čia galiu pridėti iki vakaro skaityti apie tai. Hebrajams pirmas skyrius šešta lūtė. Ir vėl, įvesdamas pirmagimį į pasaulį. Dabar supranti, kokį pasaulį? Į žydų pasaulį. Įvesdamas pirmagimį, Dievas sako, te pagarbina jį visi Dievo angelai. Dievo angelai taip pat gali būti ir pamokslininkai. Te pagarbina jį. Jis įveda į šitą žydų pasaulį pirmgimį, kuriam buvo skirti pažadai. Įstatymas buvo kaip auklėtojas, įrodęs į Kristų, į paveldėtoją. Jis buvo laikinai duotas. Laikinai, pasakyk laikinai. Kaip auklės, kur auklėjai sako, va, Kristus ateis. Palikonis ateis, kuriam skirti pažadai. Jis yra pirmagimis, pirmagimiui duota, šitai rūšiai duota. Pirmas savo rūšyje, reiškia pirmagimis. Ne pirmas gimęs, bet pirmas savo rūšyje. Dar kartą paklausiu rusiškai. Pervarodni. Pervui svojom rodė. Ir jis buvo atvestas į kur? Į žydų pasaulį. Dabar paimk visas eilutės, kurios kalba apie pasaulį. Ir šarpuliukai jums. Jonas žydas rašė žydams. Jo evangelijos skirto žydams. Laiškai skirti žydams. Kurios skaito ir pagonis. Bet jie buvo skirti, visi apaštai buvo skirti žydų visų pirma stovyklai. Tik tai Paulius sako, tu eik pas pagonis. Ir padavė dešinės Petras ir jie susitarė. Aš darbuoju su pagonims, o tu čia su šitais, vienu žodžiu, komplikuotais. Darbuokis. Va, jam paliko geresnį dalį. Tipo. Nu ir va. Ir dabar žiūrėkit. Jono 3:16. Ir Dievas taip pamilo pasaulį. Aš tu kaip sufleruoju, jums vaizduoti. Jis nieko negalvo apie jokios pagonys. Mūsų Dievas pamilo. Mūsų izraelitus pamilo. Jis mus davė pažadus, mes jo mylimą tautą. Ir Dievas taip pamilo pasaulį, kad siuntė savo vienagimį sūnų. Kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Ir Jėzus atėjo į Dievo mylimą tautą, tik jiems tarnauti. Aš, sako, nieko negaliu tarnauti jokiems pagonims. Aš atėjau, kad būtų, sako, romiečiams rašta, jis atėjo, kad išpildytų pažadus, duotus tėvams. Dėl to, kad tėvams buvo duotas pažadas, jis atėjo išpildyti. Ir mums pagonims. Iš savo gailestingumo davė tą patį palikimą. Pamatykit atskirimą ir Jėzaus atskirimą ir evangelistų atskirimą. Tik tai Paulius jau kalba mums visiems, kuris sugebėjo savo žydiškumą nusirengti ir todėl sako, Jėzuje Kristuje nėra nei žydo, nei graiko, nei vyro, nei moters. Čia naujas kūrinys. Ir kaip kažkada kalbėjau, nežinau, kiek jūs galite tai priimti, mano manimu, žydų tautos misija baigta. Gal tu baisiai skamba. Aš nenoriu nieko, aš sakau savo nuomonę.
Jų tikslas buvo, kaip kažkada pamokslė kalbėjau, parodyti. Dievas rodė toj tautoj savo principus ir viskas. Ir dabar žiūrėkit. Jėzus sako, jūs matote šitas pastatus gražius, viskas bus sugriauta. Kada tai įvyks, Viešpatie? Ir kokie ženklai? Kada tai pradės pildytis? Ženklai iki ko? Kol bus sugriauta ir viskas sunaikinta. Ir tas sugriuvimas bus dar su gaisru. Nieko neliks. Kokie ženklai? Jėzus sako, kai bus karai, kai bus ten lygos, žemės drebėjimai, dar negreit pabaiga. Ko pabaiga? Ten, jis uždavė klausimą, pasaulio pabaiga, ta žodis, tai va čia netinka pasaulis, nes ten kitas žodis yra. Eon, laikotarpis. Nes tas eonas buvo vadinamas jų vadžydizmo laikotarpiu ir taip pat pasaulis, vad visas jų pasaulis. Va tie du žodžiai tinka. Todėl jie pakaitom yra paminimi. Pavyzdžiui, Jėzaus pasakymas apie tą didį suspaudimą, kuris jau įvyko, sako, šitą tautą ištiks šitą baisinę laimę. Kad išsipildytų raštai. O ta baisi diena, taip, kaip sako, ateis kaip krosnis. Du trešdaliai bus sunaikinti, trešdalis bus išgelbėtas. Čia pagal Zacharija proporcijos. Ir pasaulis, ten šviesiai, laikotarpis, kada šio laikotarpio bus pabaiga, kada bus viskas uždėta, visi laukia ir skubina. Suprant, kaip vyko. Oficialiai žydyje laikė krikščionis, kad čia kažkokia sekta, čia kažkokie sukilėliai. Norės sunaikinti. Sako, jeigu jie ne iš Dievo, jie grius savaime, palikite jos ramybę, bet jie vis tiek gyvavo. Jie visur gyvavo ir taip ir vadino, čia kažkokia atskala. Ir čia atskalos vadovas. Sektantų sektantas Paulius. Taip buvo atskalos vadovas. Ir jie buvo persekiojami be galo. Ir Paulius sako, jūs iškentėjote dėl sunaikiečių nuo savo tautiečių, kaip ir judėjos bažnyčios nuo savo tautiečių. Kurie nužudė Viešpatį Jėzų Kristų. Čia kažkas tai. Gerai viskas. Kažko nėra garsų. Atsiranda kartais. Va. Ir sako, jie nužudė Viešpatį Jėzų Kristų ir savo pranašus. Jie nepatinka Dievui ir visiems žmonėms. Ir jiems artinasi galutybė, pustybė. Ir aš galiu pasakyti, man kaip pasakė Šventoji Dvasia, ta galutinė rūstybė jau ištiko tą tautą. Ir viskas užbaigta. Daugiau rūstybės tai tautai nebus. Dabar tik tai palankumas visiems žmonėms. Suprantu? Bet mes turime teisę tai cituoti ir sakyti, kad tai išsipildė raštai. Tragedija įvyko. Tai vyko tragedija. Bet tai buvo numatyta. Pačio Dievo. Nepaklusa Dievui, jo. Tai va, ir sako, dar nebus pabaiga, nebus galas. Tai dar ne pabaiga, kai karai bus. Žinau klausimą, ko pabaiga? Ir man iš karto mintis, Mozės įstatymo pabaiga. Bet kai bus paskelbta šita karalystės evangelija visoms tautoms, iki pasaulio pakraščių, neteisingai išversta pasaulio, čia jau kitas žodis, ne kosmos. Iki imperijos pakraščių, nes žodis yra eukumenė. Ta žodis vartojamas va, valstybės pakraščių, nes jie kitokių nematė nieko. Kai bus paskelbta visoms tautoms šitą karalystę, tada ateis pabaiga, ko Mozės įstatymo pabaiga.
Abraomas laiškas sako, kas pasensta ir nukaršta, to greitai nebeliks. Dar vis yra, dar čia stovi. Bet to greitai neliks. Brangiai, aš kalbu į jūsų dvasę. Numirkite tam reikalui su Kristu. Aš jūs maldauju. Per supratimą, ne per mano maldavimą. Jeigu dabar viskas atgaivinta, nežinau iš kokių čia paskatų atgaivinta, ir vėl viską čia mums sako, pamokslininkai šaukia, rėkia, parašyta, Jėzus visko laikėsi. Ne, Jėzus mirė pradmenim. Mirė pradmenim. Kur mes čia skaitėme tą mirtį? Romiečiams 7:4. Taip ir jūs, mano broliai, per Kristaus kūną esate mirę įstatymui, kad priklausytumėt kitam, prikeltam iš numirusių. Ir kad mes neštume vaisių Dievui. O 7 skyrius, apie ką ten rašoma? Kad žmogus yra surištas įstatymu su žmona. Vyras surištas su žmona įstatymu. Kokiu įstatymu? Santuokos įstatymu. Jeigu dabar vyrui gyvam esant, jinai gyvens su kitu, jinai yra paleistuvė. Bet jeigu vyras miršta, jinai susijungia su kitu, jinai nėra paleistuvė. Sako, broliai, mes esame mirę įstatymu. Mes legaliai mirėme ir mes nesame paleistuvė. Mes esame sutokti su tuo, kuris yra prikeltas iš numirusių. Vaikai, aš jums linkiu laisvės. Nekryžiuokit, nekeikit mane. Tie, kurie klausote tenai. Rašykit tos komentarus, pažiūrėkit, ką jūs ten rašote. Panalizuokite, nurimkite. Aš jums sakau, jūsų komentarai manęs nieko nepakeis. Neatkalbės. Aš esu Paulius Evangelijos mokinys. Iš Jono paskaityk ten, kur visur jisai rašo pasaulis. Nemylėkite pasaulio, nes to, kas pasaulyje. Kas myli pasaulį, tam yra tėvo meilės. Dabar jis turi naują supratimą, apie ką jis gali kalbėti. A? Tikėjimas, kuris nugalėjo pasaulį. Pasaulį jūsų priespaudą laukia. Pasilikite manyje, atrasite ramybę. Kito pasaulyje nematė, kokį mes matom. Dabar žiūrėkit, prie įdomių dalykų ateina. Kaip mes jau mokame, nu, tai bus valanda ir gerai. Persikeliam į šias dienas. Ir čia Kastytis taip pat dalyvavo. 100%. Kastytis iš tiesių rango, pasaulis. Pasaulį, sakau, marš iš pasaulio. Jis suprato, ten tas pasaulis, kur čia yra, taip? Ir Kastytis sakė taip pat, bėkite prie ribojimų ir kažkokių dalykų. Arba į mūsų sukurtą taisyklių pasaulį. Tai visi šventumo pamokslininkai tarp ir aš. Visas mūsų šventumo mokymas yra atsiribok ten, žinai, į paplūdį ten, ten, kur ten dar. Drabužius atsargiai ten, supranti, nebūk pasaulietis. Ir bet toks momentus, taisyklių rinkinys, sukurtas pasaulis, tipo, čia dabar šventuolis, tu pabėgai nuo to pasaulio. Dabar žiūrėkit, jeigu Paulius sako, gal šitai paimsiu. Jeigu esate mirę to pasaulio pradmenims, tai kodėlgi tarsi gyvendami tam pasaulyje pasiduotam nuostatom. Dabar, tas pamokslininkas, kaip ir Kastytį, sako, bėk iš šito pasaulio, iš šitą pasaulį. Į religingą pasaulį. Visi veda tave į religingą pasaulį.
Nežinau, ar aš jums aiškiai pasakiau, pamoka jau ilga buvo, bet pagaukit šitą momentą. Kad visi, kurie mes šventumo tą turime standartinį supratimą, bėkit iš to pasaulio ir kiša į va, tą judaistinį ar kokį religinį pasaulį. Ir vėl tu čia esi pavertas tais dalykais. Apribotas ir panašiai. Ir vėl, kai tu čia apsirengęs, kad tu čia kur tu ką čia ką darai, supranti, nuo to, ano apribojimo, nuo taisyklių nelies, neragauk, neimk. Ir per savo pastangas tu tampyti po šventas ir atsiskyręs. Bet tu neatsiskyręs, tu pavertas kitam pasauliui. O tikras šventumas yra ne kažkokie ten atsiskyrimai mystiniai, bet pašventinimas iš pačio Dievo. Pats Dievas tave pašventina. Ir tu miręs tam visokiam. Ir šitam nuodėmingam pasauliu, ir šitam pasauliu tu esi miręs. Su Kristumi. Tu gyveni kažkur kitur. Dar kolosiečiams tik tai kokį čia trečią skyrių, pirmą eilutę ir čia kažkur finišuosim. Kodėlgi tarsi tebe gyvenai pasaulio pasaulio nuostatoms? A? Jeigu esate su Kristumi prikelti, tavęs negali niekas čia suimti, kažkaip įtakoti, menkinti, riboti. Su Kristumi tu esi laisvėje. Ir apie šitą laisvę kalba Galatams laiške. Broliai, stovėkite laisvėje, kurie Kristus jūs išlaisvino. Ir vėl nepasiduokite į vergystės jungą. Va apie kokią laisvę, kur viešpatės dvasėtė laisvė. Va tokią laisvę, nuo šitų dalykų. Nelaisvė nuo demiauti, nelaisvė ertis pagal kūną, laisvė nuo visiždų pavergiančių filosofijų, kurie atima tavo atlygį. Kolosiečiams laiške, žiūrėkit, kad kas netimtų jūsų atlygio. Nes jeigu pametat tą evangelinį tikėjimą, praradot atlygį. Pradot paveldėjimą. Nes paveldėjimas yra tiems, kurie gimė Dievo sūnums, yra paveldėjimas, o ne vergams. Išvaryk vergėjo sūnų. Nes vergė sūnus negaus paveldėjimo palikimo kartu su laisvosios. Mes, broliai, esame laisvosios. Jeruzalės, dangiškos Jeruzalės vaikai. Amen. Aleliuja. Jeigu esate su Kristumi prikelti, siekite to, kas aukštybėse, kur Kristus sėdi Dievo dešinėje. Mąstykite, ten toliau, antrai lūdė. Mąstykite apie tai, kas... Antra turbūt įlūtė bus, okay? Toj. Mąstykite apie tai, kas aukštybės, o ne apie tai, kas žemė. O tie nariai, kurie žemė, ištvirkavimas, netyrumas, marinkite tai. Ką reiškia marinti? Jis myrės aktyvumui šitam, taip? Tai čia pergalė yra. Kartu su Kristumi, taip. Taigi, mes su Kristumi myrėm dviem dalykam. Šitam pasauliu nešvariam įvardykime nuodėmiai. Ir šitam religingam pasauliu mes taip pat mirėme kartu su Kristumi. Kaip Jėzus mirė tam įstatymui, nereikalingų, čia sako daugiau negu įstatymas, čia sūnus atėjo, sūnaus metas atėjo, valdymas atėjo iš dangaus. Taip. Sesė, aš jau pamokslaus, aš jau baigiu, antras serijos pamokslaus. Kągi, brangiai, pamoka buvo aiški daugmaž. Paklausykit įrašą, kad galėtume įsigilinti tos dalykus. Čia yra laisvė, tobula, biblinė laisvė. Amen. Dėkojame tau, Dieve, už tavo didelę malonę. Ir šiandien mes skelbėme, Dieve, tavo apreiškimo dvasę viešpatį ir tavo didelę malonę. Ir mes galime suprasti, galim tam pasiduoti ir viešpatį gyventi tobulai laisvėje, kurią mes turime Jėzuje Kristuje. O mes šiandien meldžiame, Dieve, už visus pamokslininkus, žodžio tarnus, visoje Lietuvoje viešpatį. Mes meldžiame visiems viešpatė. Daugiau prašviesėjimo, Dieve, kad mes ateitume į tikėjimo vienybę, į Dievo sūnaus pažinimą, kad mes nebūtume maži vaikai, siubuojami ir nešiojami bet kokio mokymo vėjalių. Jėzaus vardu, amen. Kągi sakome su Dievu, viso gero, iki kitų kartų, iki.